Artūras Gudaitis 2015-2016 metų sezone perėjęs iš Kauno Žalgirio į Vilniaus Lietuvos rytą sukėlė tikrą audrą Lietuvos krepšinio padangėje. Aukštaugis nurimus aistroms antrą sezoną rungtyniaudamas sostinėje demonstruoja įspūdingus rezultatus ir yra sunkiai sustabdomas. Tam įtakos turėjo ir laikas praleistas NBA vasaros lygoje – Sacramento Kings klube. Vasara buvo įdomi tikrai, nes buvo nauja patirtis ir darbas su jų treneriais buvo, sakau, tikrai įdomus. Pasisėmiau kažkokios patirties, pamačiau, kaip dirba geriausi atletai. Aišku, turėjom labai didelę konkurenciją, tai buvo 5 aukštaūgiai, buvo 5 aukštaūgiai, kurie buvo mano konkurentai ir reikėjo kovoti už vietą, bet sakau, grįžau tik tai su optimistinėmi, pozityviom mintim. Gudaitis išbandęs save vasaros lygoje neslėpia. Įsitvirtinti NBA yra jo svajonė. Tačiau krepšininkas savo tikslo siekia tyliai ir visą tai įrodo aikštelėje. Svajonė visada yra gyva, tai ta prasme, kuo tu aukščiau statysi savo svajonės, manau, to tu daugiau nueisi. Krepšininkas šiuo metu yra patenkintas savo vaidmeniu Lietuvos ryto komandoje ir džiaugiasi, jog ant jo pečių gulo daugiau atsakomybės. Atsakomybė visą laiką išlieka, aš toks žmogus, kur reikalauju savęs visą laiką kuo daugiau ir stengiuosi kuo daugiau padėti, bet kai man iš tikrųjų patinka, kai tu turi kažką, tai kažkokią didesnę rolę komandai ir automatiškai jauties kitai, bent jau man taip, kad jausdamas didesnį trenerio pasitikėjimą aš ir darysiu viską aikštelėje, kad tai pateisti. Vilniečiams praėję sezoną susiklostė nesėkmingai. Pusfinalyje nusileidę Klaipėdos Neptūnui mažajame finale tenkinosi bronzos medaliais. Gudaitis neabejoja, kad tiek likusieji komandos draugai, tiek ir naujai prisijungę žaidėjai šį sezoną norės reabilituotis. Manau, kas liko čia, dar jaučia tą, nors mūsų nedaug, 3 ar berods 4 žaidėjai. Tie žaidėjai tikrai supranta ir nori reabilituotis. Manau, reikia įdėkti ir įskėpyti tą naujiem žaidėjom, kadangi vasara tikrai nebuvo labai linksma ir maloni, kai tu baigi čempionatą, net nežaisdamas finale. Lietuvos ryto sudėtyje šiemet kaip niekada daug legionierių. Gudaitis tikina, kad nėra didelio skirtumo, kokios tautybės žaidėjai rungtyniauja ekipoje. Jei tik demonstruoja gerus rezultatus ir padeda komandai iškovoti pergalės. Aš manau, kad kiekvienam žaidėjui yra svarbiausia laimėti. Jeigu treneriai ir komandos vadybo mato, kad šiemet reikia turėti tokią sudėtį ir mes laimėsim, aš būsiu laimingas. Tikrai man, aišku, lietuviai yra lietuviai, su jais tu juos senai pažįsti, tu su jais lengviau prisitaikai aikštelėje, bet manau, tikrai su šia komanda nekils jokių problemų. Nors 23 metų vidurio polėjas šį sezoną aikštelėje pasižymi galingų žaidimų, tačiau apie karjeros Zenitą kalba atsargiai ir tikisi savo tikslų siekti uoliai dirbdamas. Zenitą, sakau, svajojam tyliai, bet dirbam tiesiog, nežinau, klausimas, manau, atsakys patys veiksmai šitą klausimą, o kalbėti daug ką galim, žinot, gali užsibriežti ir pasakyti, ką nors tokio didelio, bet gali ir neįsipildyti, tai geriau patilėti. Krepšininkas kilęs iš Klaipėdos antrus metus gyvena sostinėje, tačiau vilniečių savęs nevadina. Nors per šį laikotarpį didžiausiame šalies mieste spėjo atrasti mėgstamų vietų, daugiausia laiko tenka praleisti sporto salėje. Aš vadinu save klaipėdiečiu, nes iš ten esu gimęs, augęs ir tikrai man šito statuso niekas nepakeis, kur aš bežaisčiau, ar Lietuvoje, ar užsienį visą laiką mano širdis ir gimtas miestas nepasikeis. Senamestis gražus atrodo, tai einu ten pasivaikščiai dažnai. Šiaip kažkur tai, kad būtų tokia labai Siemens Arena neblogai. Dažniausiai lankoma turbūt ne Siemens, o tuos rytą. Mėgstamiausiai. Gudaitis tikras filmų gerbėjas. Nors aukštaujo kolekcijoje ne vienas matytas filmas, LKL televizijai krepšininkas atskleidė, kokie filmai puikuojasi jo topo viršūnėje. Labai mėgstu filmų žiūrėti iš tikrųjų, ar serialus užsienio, ta prasme, kas liečia turbūt amerikiečius labiausiai. Tai dažniausiai tai yra
tas praleidimo laiko būdas ir aktyvus, tai aktyvaus nėra daug, nes mes aktyviai dirbam, tai norisi ir palsėti, tai dažniausiai arba kino teatras, arba filmas koks, arba įsimėti kokią knygą kelionį, vat, jeigu yra daug laiko, ta prasme, kai mes važinėjom. Tai pagrindė tokie dalykai, aišku, dar su artimais draugais arba šeima pabūti, tai nes vis tiek to laiko nėra daug. Filmai įvairūs, iš tikrųjų, nemėgstu nei siaubo, nei komedijų, vat, ypač tų, kaip sakant, holivudinių komedijų, tai man ne, tai vat, mano mėgstamiausia yra du filmai, po kurių mano aktorius, tai Will Smith, tai pats mėgstamiausias, tai sakau, tai Septynios sielos, Seven Pounds yra filmas ir Pursuit of Happiness, man atrodo, taip vadinasi, su vaiku, kur giminėlis. Tai tie du filmai man, kiek aš daug jų matęs, bet berods jie 10 metų senumo, bet nei vienas neperspėjo jų, tai tokie, po tokio tipažo man ir patinka. Gudaičio muzikos įrašų, kaip ir matytų filmų kolekcija, plati. Tačiau pats krepšininkas juokauja, kad jo ausinuko veikiausiai nesiklausytų ne vienas komandos draugas, nes jame tiek rusiška muzika, tiek ir Džordanos Butkutės dainos. Su šito klausimu, tai aš turbūt esu originaliausias komandai, tai pas manęs nuo rusiško lepso eina iki lietuviškos Butkutės, tai va, po šitam žanrui ir gyvenu. Nelabai turbūt, kam patiktų komandai mano pasiimti ausinukus ir paklausyti.